Labą dieną, sveiki, sveiki. Šiandien Liepos 15 diena ir eisime apžiūrėti vasarinių aviečių Glen Ample. Ir pažiūrėsime, kaip jos atrodo Liepos 15 dieną, nes nuo Liepos 1 šiais metais prasidėjo sezonas, tai jau sezonas vyksta 15 dienų ir pasižiūrėsime, kaip avietės atrodo Liepos 15 dienai. Taip, tai kaip ir minėjau, Glen Ample avietė vasarinė, Liepos 15 diena ir šiandien jau 8 skynimas, tai galite pasižiūrėti, kas šiais metais, kaip atrodo, jau po 8 skynimas bus, tai kaip dar atrodo ir kiek dar yra uogų ir ar ką dar galima nuskinti. Tai jau matot, bus šiandien 8 skynimas, tai Liepos 15 diena. Taip, pasižiūrim, kaip atrodo Glen Ample. Atrodo taip. Šiais metais šalnos šiek tiek paveikė. Kai kurius rajonus paveikė daugiau. Bet taip atrodo Liepos 15 Glen Ample. Tai va taip atrodo. Tai va eilė. Pavyzdžiui, šitą, tai šiais metais šiek tiek mažiau uogų, bet iš 50 metrų priskinėm daugiausiai 25 kg iš 50 metrų. Tai va, draugai, tokie žinutai jums, linkėjimai iš avietyno. Liepos 15 diena. Glen Ample, vasarinė vieta. Glen Ample. Tai, draugai, tokie žinutė jums. Liepos 15, 8 skynimas. Tai vat matote, kaip atrodo Glen Ample vasarinė vieta. Linkėjimai jums, geros dienos ir visa geriausia. Iki.